netrukus matysite. Vasario viduryje po daugiau nei metus trukusių statybos darbų atidaromos Miežiškių kultūros centras, kuris nuo šiol renginių lankytojų sutalpins dvigubai daugiau. Prieš naujuosius ar asmeninės šventes esame linkę duoti įvairius pažadus. Psichologai sako, kad neįgyvendinti pažadai mažina mūsų savivertę. Tad kaip elgtis, kad pažadai taptų tikrove? Rekomenduočiau atsižvelgti tai, kad neduoti nei sau, nei kitiems spontaniškų pažadų. Be priežiūros palikti ir nebenaudojami automobiliai, pavojingi aplinkai ir žmogaus sveikatai. Mūsų šalyje specialiosios įmonės juos surenka ir tinkamai utilizuoja. Patiems gyventojams to daryti nerekomenduojama ir netgi tai gali brangiai kainuoti. Panevėžio rajono vardą garsinančiais tradicijas, puoselėjančiais ir aktyviais meno kolektyvais galintis didžiuotis Miežiškių miestelis pastaruoju metu itin laukia svarbaus įvykio. Po daugiau nei metus trukusių statybos darbų duris atvers atnaujintas kultūros namų pastatas. Anot kultūros centro direktorius Birutės Titienės, dabar renginius organizuoti bus galima kur kas drąsiau ir sukviesti daugiau žiūrovų, mat anksčiau gyventojai paprasčiausiai į salę netilpdavo. Sąlygas turėjom neblogas, bet neturėjom salės renginiams suorganizuoti. Seniau į salę galėdom sutalpinti kokį 60-70 žmonių, o dabar įvykdžius šį projektą finansuojamą ES lėšomis ir Panevėžio rajono savivaldybės lėšomis, jau tikriausiai po kokių poro savaičių įsikraustysim į visiškai atnaujintą pastatą, gražiai suremontuotą ir mūsų renginiai dabar jau vyks gražioj, naujoj, kultūringoj salėj su didelė scena ir salė talpins 100 ir su trupučiu žiūrovų. Apie Miežiškių kultūros centro rekonstrukciją buvo kalbamas jau nebe vienas dešimtmetis ir džiugu, kai šiandien kartais girdime, kad kai kuriuose respublikos vietose kultūros įstaigos užsidaro. O čia, kaip sakyt, rajono savivaldybė sugebėjo atrasti lėšų ir štai, kaip sakyt, tas priestatas būtent ir pagerins apskritai jau ir taip vykusi tą meno savyveiklos gyvenimą. Seniūnas tikisi, kad atnaujintos patalpos džiugins vietos gyventojus bei kvies atvykti buvusius kraštiečius, kuriems čia bus kur kas jaukiau. Juolab, kad ir kultūros šiame krašte netrūksta. Miežiškių miestelio kolektyvai garsus visoje šalyje. Patys labai džiaugiamės, kad galim išlaikyti, kad pas mus kultūra dar puikiai gyvuoja ir praeitais metais mes taip gyvenom tokiom sunkiom sąlygom, neturėjom savo namų, bet vis tiek sugebėjom dalyvauti dainų šventėje. Iš Miežiškių išvažiavo 10 kolektyvų ginti Panevėžio rajono garbės. Kažkaip per tuos metus išgyvenom, neišbirėjom, nesulūžom, tai tikimės, kad taip pat ir tai gyvensim ir toliau. Anot Birutės Titienės, kultūros centro pastatas pasikeitė gana stipriai, kad būtų galima įrengti miestelio poreikius atitinkančią salę, teko statyti priestatą. Tuo pačiu atnaujintos ir visos senosios centro patalpos, tačiau kad rajono savivaldybė atrado tam galimybių. Panevėžio rajono meras teigia, kad Miežiškių kultūros centras ne vienintelė įstaiga rajone, kuriai skiriamas toks dėmesys. Praeitų metų, 18 metų Panevėžio rajono savivaldybės biudžete buvo virš 8% bendro biudžeto sumos skirtos kultūrai. Tai buvo išskirtiniai metai, šimtmečio metai Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo minėjimo ir Respublikinė dainų šventė, kur taip pat buvo skirtas tam tikras lėšų kiekis, kad mūsų žmonės būtų aprengti rūbais padariais ir kad galėtų normaliomis sąlygomis nuvažiavę gyventi dainų šventėm. Tai šiek tiek daugiau buvo. Šiais ateinančiai, bet dabar 19 metais mes irgi svarstom, dėliojam. Šiandien aš negaliu įvardinti, koks skaičius bus nuo bendro biudžeto skirta kultūros rajone. Rajono kultūros gyvenimo yra pas mus, bet tikrai manau, kad bus pakankamai solidus. Mes tikrai niekada negalvojom taip, kad galima būtų palikti, užmiršti kaimo seniūnijose, seniūnijų teritorijose esančius kultūros centrus ir jiems neskirti minimaliausio dėmesio aplinkai keisti. Tai tikrai Miežiškiai yra neišskirtinis atvejis, bet eilinis mūsų Panevėžio rajono atvejis ir džiaugiamės, kad jis kartu sutampa su gražiais renginiais, tas pabaiga statybos.
Į pastato Miežiškiuose atnaujinimą investuota per 220 tūkstančių eurų ES ir rajono savivaldybės biudžeto lėšų. Pirmasis renginys naujai atidaromame Miežiškių kultūros centre planuojamas jau vasario 16-ąją. Naujųjų metų, gimimo dienos ar kokios šiaip svarbios asmeninės datos dažnai laukiame kaip naujo gyvenimo puslapio. Tada neretas mūsų tikimės ant balto lapo pradėti rašyti naują istoriją. Artėjant tokioms datoms ar įvykiams paprastai būname linkę dalinti ir pažadus, ypač sau. Tačiau kalendoriaus lapelis verčiasi, o pažadai dažnai ir lieka pažadais. Kas yra pažadas, kaip jį gyvendinti ir kada juos dalinti? Psichologė Lina Bagdonavičienė turi keletą pastebėjimų. Pirmiausia, tai aš rekomenduočiau atsižvelgti į tai, kad neduoti nei sau, nei kitiems spontaniškų pažadų. Ir tie pažadai turėtų būti vis tiek apgalvoti. Apgalvoti, kad mes galėtume juos įgyvendinti. O jeigu mes jau apsisprendėme įsipareigoti, tarkim, perskaityti 20 knygų, tuomet labai gerai pasigalvoti ir susidėlioti planą. Ir pradėti nuo šiandien, pradėti nuo dabar savo tą planą įgyvendinti. Ir tuomet galbūt galima pasižiūrėti savaitės eigoje, mėnesio eigoje ir peržiūrėti tą savo planą. Ir ar pavyksta mums eiti link to tikslo, kurį mes esame išsikėlę. Ir jeigu nepavyksta, tuomet galbūt peržiūrėti, ar tai yra adekvatu tam, ką mes išsikėlėm, arba truputėlį padidinti savo tempus, savo tikslo link. Prieš dalinant pažadus sau ir kitiems, reikia gerai apgalvoti, ar tikrai jie įgyvendinami ir užteks laiko, jėgų bei kitų resursų tikslą pasiekti. Juk pažadas tai tikslas, kurį norime pasiekti. Ir jei tai nepavyksta, lieka pasekmės. Galime apsispręsti, kad jo aš noriu, bet jeigu aš netliksiu konkrečių veiksmų link to tikslo, tai ir liks tik mano noru. Tai tam, kad tikslą įgyvendintume ir pažadą savo įvykdytume, yra labai svarbu tikslas, noras, tikslas, tada elgesys, susiplanuotas planas, kaip mes tą vykdysim ir tada mes turim rezultatą, nes yra priežastys, yra elgesys, yra pasekmės. Tai jeigu mes apsisprendžiam kažkokio tai tikslo siekti, einame kažkokiu kryptingu keliu, finale mes turėsime rezultatą. Tai jeigu jau prakalbam apie pasekmes, tai ar turi pasekmes neįgyvendinti pažadai? Manau, pasekmes turi kiekvienas mūsų elgesys ir jeigu mums pavyksta pažadai įgyvendinti, tai auga mūsų savivertė, mes jaučiamės daugiau pasitikinti savimi. Jeigu mums nepavyksta pažadai įgyvendinti, tai gali vystytis bejėgiškumo jausmas arba nepasitikėjimas savimi arba tiesiog netikėjimas savyje ateityje. Tai iš esmės, jeigu jau apsisprendžiam, tai galima pasistengti tiesiog tuos pažadus ir įgyvendinti. Ir tada jausimės daugiau pasitikintis. Anot psichologės, visi įvykiai, situacijos, mintys turi įtakos mūsų savijautai, tad geros emocijos ir pozityvios mintys labai svarbu. O ir iki laimės tuomet visai nedidelis žingsnis. Kiekvienas žmogus turi kažkokias tai savo vertybės, kas jam yra svarbu. Ir kiekvienas žmogus kiekvienoje dienoje turi kažkokius tai dalykus, kad ir minimalius, kurie jam teikia džiaugsmą. Ir jeigu mes atrasime kiekvienoje dienoje minimaliai, kad ir labai minimaliai malonių dalykų, tarkim, pašnekėsys su draugu, tarkim, ar draugė, ten 10 minučių, nuėjimas, tarkim, pasivaikščioti, pažiūrėjimas į snaiges, taip pat kažkoks tai pokalbis su savo vaiku, ne apie problemas, o tiesiog apie gyvenimą, apie tai, kas nutiko jam šiandien. Tai mes susikursime daug mažų, labai mažų tokių akimirkų, kurios leis mums jaustis daugiau laimingais. Rekomenduočiau pasigalvoti, kokie dalykai kiekvienoje dienoje kelia daugiausiai džiaugsmo. Ir kai mes įsisąmoniname ir išsigryniname savo, kas man yra tai, kas suteikia daugiausia džiaugsmo, tiesiog pripildyti kiekvieną dieną daugiau tų minimalių dalykų ir jūs pamatysite, kad tos dienos laikas yra daugiau džiaugsmingas ar, kaip žmonės ir sako, kad daugiau laimingo laiko turi dienos eigoje.
Įgyvendinti pažadai ir laimingas laikas, anot psichologės, priklauso nuo mūsų pačių. Tad pirmiausia, reikia surasti noro suprasti save ir pasižadėti laimingo akimirkų rasti kiekvienoje dienoje. O laiko pažadams įgyvendinti šiuose metuose dar pakankama. Lietuvoje kasmet išardoma kelios dešimtys tūkstančių tonų senų automobilių. Net apie 30% šio kiekio sudaro netvarkingos plastiko, gumos, stiklo, salono apdailos ir kitokių automobilinių dalių atliekos. Dažniausiai nebenaudojamų automobilių padangos, gumos, sėdynės, plastikas nukeliauja į buitinių atliekų konteinerius, o iš ten į sąvartynus. Pagal mūsų šalyje galiojančią tvarką nebenaudojamus automobilius privalu atiduoti specialioms įmonėms, galinčioms juos tinkamai sutvarkyti ir pasirūpinti, kad kaip galima mažiau nebenaudojamų dalių atsirastų sąvartynų kaupė. Juk nebenaudojami automobiliai ne tik nepuošia aplinkos, bet ir yra pavojingi sveikatai ir gamtai. Nebenaudojamus automobilius patiems gyventojams ardyti yra draudžiama, juos būtina perduoti atliekų tvarkytojams, kurie turi tam teisę, licencijas, bei gali tvarkingai sutvarkyti, net ir šiandien aplinkos, tuos automobilius. Taip pat automobiliuose esančias detales galima panaudoti ir perdirbti antrą kartą, kaip automobilių degimo varikliuose esančią alyvą, jos jokių būdų negalima deginti, ypač naudojant šildant patalpas, jie būtina perduoti atliekų tvarkytojams, nes degdama alyva išskiria į aplinką daug cheminių medžiagų, sunkių metalų, kurios tiesiog kenkia ir gyventojams, ir nukritę ant dirvožemį, užteršę dirvožemį, gruntinius vandenis. Taip pat daug automobilių turi kondicionavimo sistemą, kurioje yra naudojamas freonas, ir freonas patekęs į aplinką sukelia šiltnamio efektą dujas, tai būtent freoną reikia išsiurbti tam tikrą įrangą, tai gali padaryti tik tai specialistai, kurie turi tą įrangą. Anot Ievos Jakubkaitės, net ir atidavus tvarkytojui vertėtų įsitikinti, ar transporto priemonė išties bus sutvarkyta tinkamai. Tai padaryti paprasta, tai reikia automobilį priimančios įmonės paprašyti išrašyti specialų dokumentą – eksploatuoti netinkamų transporto priemonių sunaikinimo pažymėjimą. Jeigu jau savininkas nusprendė, kad jo automobilis tampa eksploatuoti nebetinkamu, tai pirmiausia, jis turėtų atiduoti jį eksploatuoti netinkamų transporto priemonių ardytojui. Nesinaudoti jokiais skelbimais, neperduoti draugui žmogui ardymui, o atiduoti įmonei, kuri turi leidimą šiai veiklai. Tos įmonės žino, kaip tvarkyti atliekas, didžiąją dalį atliekų perduoda antriniam perdirbimui ir taip sumažina automatiškai kiekį patenkančių atliekų į sąvartyną. O žmogui, kad apsidraustų ir žinot, ar tikrai aš atiduodu savo automobilį tą įmonį, kuri gali tvarkyti, ar asmenį, kuris negali, tai paprasčiausias variantas – paklausti iš karto, ar gali išrašyti eksploatuoti netinkamą transporto priemonį sunaikinimo pažymėjimą. Jeigu pilietis ar įmonė atsisako tą padaryti, tai jau iš karto galite traktuoti kaip neardytoje. Panevėžio miesto savivaldybės specialistai ragina gyventojus, matančius pavojų aplinkai galinčius sukelti nebenaudojamus automobilius, pranešti apie juos savivaldybės teisės ir viešosios tvarkos skyriaus darbuotojams. O jeigu jūs turite tokią transporto priemonę, užregistruokite ją eksploatuoti netinkamų transporto priemonių tvarkytojų asociacijos internetinėme tinklapyje. Pagal administracinių nusižengimų kodeksą, už neeksploatuojamą ir be priežiūros paliktą transporto priemonę, jo savininkas gali būti baudžiamas.